Labadiena visiems žiūrintiem. Vėl nauji darbai, nauji projektai. Turiu tokį visai ganėtinai gyvą automobiliuką. Kaip ir va, juodas, gražus. Blizga viskas atrodo, viskas ok. Bet čia taip viskas ok, tik tai žiūrint iš toliau. Nearčiau metras. Šiaip nėra labai čia taip jau, gal ir blogai, kažkaip. Bet žodžiu, yra japonas, o japonai mėgsta sirgti rūdžių liga. Tai va, arkos jau čia bus nusileidę iki slenksčių. Kampas jau bus įėjęs į tarpdurį. Čia toliau lipam, nežinau kas čia toliau. Čia toliau ką turim kampas, kur bamperis tvirtinasi, aišku, per varžtų skylį ir pasileido korozija. Taks, dar kita pusė tikriausiai, jo, netikriausiai, tas pats bus. Toj pusė irgi. Vaina, eisim į apačią, aišku, pjausim. Tas kampas visas užlėtas. Čia suvalkanizuota, čia sulopyta. Bet vienu žodžiu yra parvežti arkai, nežinau, tokio dydžio gal, iki kanto. Nu, va čia yra normalus plotas tokio dydžio, keičiant. Vieną Honda dariau, negavo galinių arkų žmogus, tai virinau iš gabaliukų, dėliojau po tokį lapelį. Dėjau, bet vis tiek paskui virš siūlės, kur ten gavosi, vietom vis tiek metalas rūdijo. Tai, nu ką čia daugiau, nieko. Daugiau su tavo mašina nieko. Apeisiu, prižiūrėsiu, dubelis išrinksiu, va, ant kapoto. Matau, čia kažkur žaidžia dubelį, nes dažysiu visą stogo, tik ne. Šiaip, jo, nu ką čia. Slenkščiai, bamperiai, kapotas, sparnai, galiniai, priekiniai. Nu, toks bus ką veikti. Prasėrdžius. Čia buvo, matyt, knėdyta. Taip, skistom knėdėm įskylęs. Va. Truputį kiaurai. Slengstis irgi nieko gero nežada. Gausiu gaminti tą. Nuo čia visą kampą. Sparno pačios, nes sparno pačia turi kažkiek tai slenkščio. Nu ir va, dankrato vietą irgi pasispaudęs. Jau dankrato čia nebetremsi. Čia koliukai šakę pastačiau, atrikiau. Tai realiai dabar gausiu dar iš vidaus šitą kampą. Taip va. Vienu žodžiu, tokį ketvirtį visą gausiu pagaminti. Tai nesimato linksmo darbelio. Turėsim naują įdegį nuo suvirinimo aparato. Čia išpakavus va tokie gražus galiniai sparnai. Tai aš kaip juos žiūriu ir manau, kad aš taip juos ir pakeisiu. Pjausiu ties virš kanto, viršum va. Iki čia ir čia kur drūs. Čia pakeisiu. Sako, eik tu savo, aš irgi sakau, eik tu savo. Žiūrėk, kad yra plospalvis. Atidarėm, už skylės slepiasi dar viena skylė, o tas skylė dar turi trečią skylę. Tik знаете.
Nu va, rėmas vidinis vienas kartas veikia, matai? Tas kampas, bolė mėnė. Vyra, pažiūrėk, koks posparnis. Nepapasakė. Čia metalinis. Ai, tai. Nu, Kur tai iškrito čia? pičelna. Nu, čia užtruks biškį. Viskas būtų gerai, jeigu dar tas nejudėtų atskirai. Dabuojas yra, tai Nu, dugnas, kampo nebėra. Va. ratai gal. Tai ratą čia. Va, viskas. Ton. Net nematau, kur čia parodyti. Nėra ką rodyti. O! Geras, ne? O. Nebe metalas, o jau žvyras, matai? O tai ką man čia reikės daryti? Tai va pakrapščius. Nulupojau gaminti rytinės. Šis jau irgi varga. Tai buvo padarę. O! Artūras! O! Karočiam planas bus toks. Biškį reikės atpjauti žemiau negu eina tablieka nauja. Ir paskui, ką galėčiau prisimatuoti, kad nesigautų trūkumas. Kad netrūktų. O apačią pridėsim palei duris. Karočią primatuojam. Maždaug dabar užsidėsiu liniją, kur turi būti sparnas. Lema, tas kantas kaip netinka. Prisivedu durų apačią. tą kampelį reikės kažkaip nupjauti. Lema, kažkaip man čia neočin biški patinka. Kur markeris ramis? Va. Nu, tipo viskas šitaip tiks. Kaip pasižymėjau, esmė dabar nenupjauti virš linijos. Papjausiu biškį žemiau. Ir bus tuo pačiu patogu pasidaryti vidinę arką. Senelis neteina dirbti, gaunu pats daryti. Raimiui irgi nieko nereikia. Tai va, atidarėm ir viduj turim arba garso izoliaciją, arba sparno išpūtimo būdą, kad nebanguotų, kai ruoši. Nu, kažkas iš to vienu žodžiu. Na, dabar jau mums nebereikės šitų dalykų. Stiklo vata niekam nekenkia, manau. O, žiūrėk, kad originaliai viskas yra sudėta. Škurliukas yra įdėtas. Iziolkė viskas tvarkoja. Tai dabar, ką būtų gerai, ką man reikia vos ne tokį gabalą padaryti naują kampą. Ir čia nieko gero nėra, jaučiu. Kur mano tas kaltas? Kas čia gyvena?
Nu, gal nešamoji dalis dar kažkiek sveika liko. O, dieve. Bet čia prie jos irgi nieko neprivirinsiu, jaučiu. Kur ta šviesa? Ta biškį su prožektoriuku pašviesiu. Va, kaip atrodo. Pečelne. Ten kas darosi. Taip, dabar mano zadačia yra tą kampą kažkaip tai nurengti, atvalicuoti nuo bako. Čia kažkokie aš ten pasižymėjęs, nu čia pusė. Pjautis čia turėtų ant klijų būti. Nu ką, pabandysiu papjauti. Kažkas tokio, įmam zubylą. Ir pabandom nuimti. Viskas palei planą, va. Gausiu ir aš taip pat kažkaip priklijuoti dabar. O. Čia yra auselės, prie kurių aš kažkaip privirinsiu visą šitą reikalą. Paleidau, va. Ir alles. Tiesų, dabar čia daug nereikia, nes, nu, paskui vis tiek čia pjausis, kažkur keisis viskas. Bet, vienu žodžiu, kur beisi, visų rūdys. Karočiam, linksmas reikalas. Truputį palikau ant apmąstymų su vidinė arka, nežinau ką daryti net. Ar jų būna kitų įpirkti, ar priekinį sparną kažkokį dėti, taikyti, nežinau, gal kas, ką žinot, brūkštelkite, jeigu kur turit kokių minčių. O dabar prie to laiką pabandysiu aš tada pasigaminti tą vidinį kampą. Tai gabalą įsipjausiu, dankratų vietą pasidarysiu. Nu, tą, ką žinau. Gerai, žiūrim toliau. Taigi, sekantis veiksmų planas einu pjauti šitą dalį. Išsipjausiu, įdėsiu, nes čia tas eina atskirai viršutinis dar nuo to. Čia toks kaip posparnis metalinis gaunasi. Ir blema, čia kampą reikia kažkaip padaryti. Taip. Nu, vienu žodžiu, linksma. Nežinau ką. Nu, čia išsipjausiu, pažiūrėsiu, kas yra. Dugnas, dankratas. Ir visi kiti reikalai. Dabar kol neaišku su ta vidinė arka, galvoju, gal reikia pasidaryti atramą, sutvarkyti. Išpjauti čia tą dugno dalį ir sutvirtinti tą visą sistemą, kad būtų galima pasikelti vėl ant dankrato, nes nu ką jau čia viskas sulaužyta. Tai va, čia kažkokie yra vidui va matosi rėmas, kampas kažkoks, va, tai tą reikia sužaisti, pagaminti naują. Padariau dugno pjūvį, pasižiūrėkim, kas čia vidui gyvena. O, kaip smagiai čia viskas. Čia buvo atrama dankratui, va, kas iš jos paliko. Nieko nepaliko. Pasilikau tokį va skaitos tašką, kad žinočiau, kaip kas prie ko eina, kad tiesioji nepabėgtų visa mašinos. Nu ką, įdėsim lupiniais. Išpjausiu šitą kampą, įdėsiu naują.
plokštelę, paskui padarysiu atramą dankratų vietai. Nu, pradėsim gimdyti kažką, išlėtų, žiūrėsim. Nu, truputį pavydėjo viskas. Pirmas kampas yra. Kaip čia parodį, nematau. O, taip atrodo. Įdėjau kampą. Praleidau silikę taip. Dabar dėsim sutvirtinimą dar dankratui. Ta vieta kažkaip reikės va tą sugalvoti. Trikampį ar ovalumą kažkaip įdėti. Nu, vienu žodžiu taip. Nes čia dar gan tvirtai yra, nes šito vietoj stovi šakis įvorė. Dedasi kažkaip čia. Tai dar surišo su kėbulu tą išorinę skardą. Nu, tai čia dar užteks. Apvalysiu, pripūsiu chemikalų, nes jau čia toliau nepasiekiu išturbilinti. Reikalų, vienu žodžiu, labai daug. Nagi, pasižiūrim, ką aš čia privirinau. O privirinau štai toks gavosi dalykas. Uždėjau storesnę skardą. Užleidau rimtesnėm siūlėm. Va, gausis, kad remiasi į šitos išilginės šakės įvorę. Nu čia, kuri už nugaros gaunasi šitai mano atramėliai. Ir čia esu dar liniją nusipiešęs, horizontaliai išsivedžiau su slenkščiu. Ir vat, atsipjojau naują plokštelę, šitokią atsipjojau, ją dėsiu čia. O taip va. Ir jos kraštą palikau ilgesnį, kad jeigu gaučiau šitą slenkstuką, kad ją galėčiau privirinti prie jo. Nedariau, kad lygiai su juo būtų. Tai va, gausim įdėti tokį, nu ir čia toks makarajus jau išlėtų gimsta. Tai va, šiandien gal ir užteks, sekmadienis vis dėlto, reikia palisėti. Nu ir paskui žiūrėsiu, bandysiu aiškintis dėl tų vidinių arkų, kaip ten gaunasi. Kažką radau, lyg Lenkijoje yra. Vidinės arkos, slenkščiai, tie visi dalykai, jie aišku man labai pagelbėtų. Tai šiandien tiek, iki sekančio.